Sardinha preta. E aí, Jeca? Não é que mais, né? Nossa vida.
į Romą. Popiežius Šventasis Sikstas II jį paskyrė arkidiakonu sostinėje. Laurynas buvo pirmasis iš 7 diakonų patarnavusių Romos bažnyčiai. Jis padėjo popiežiui liturgijoje, dalyvavo Eucharistiją ir administravo bažnyčiai skirtas aukas. Šias pareigas ėjo iki 258 metų. Kai imperatorius Valerijonas pradėjo žiaurius krikščionių persekiojimus, pirmosiomis jo aukomis tapo popiežius Sikstas II ir Laurynas. Amen.
vakaruose Dievo motina buvo Lauryno globėja. Gal dėl ypatingos jo meilės švenčiausiai mergelė, švento Lauryno atlaidų diena, kasmet švenčiama šalia Dievo motinos dangaus paėmimo šventės, rugpjūčio 10 dieną. Pasaulį
širdis, nes mes draugai, kurie vis kito neapleis, amigos para siempre. Amigos para siempre reiškia būsime draugais, amigos siempre reiškia meilė nesibaigs, nes mes draugai, kurie vis kito neapleis, amigos para siempre. Jaučiu tave net, kai esi labai toli, žinau, yra pasaulį draugiška širdis, nes mes draugai, kurie vis kito neapleis, amigos para siempre. Amigos para siempre. Vyno vardas pradėtas registruoti 19 amžiaus pirmajame dešimtmetyje. Tačiau plačiau pradėtas teikti tik 7-ojo dešimtmečio pabaigoje. Daugiausiai laurynų buvo 1994 metais. Šis vardas buvo suteiktas net 268 asmenims. Skaičiuojant po 2010-ųjų, laurynų vardas per metus vidutiniškai suteikiamas maždaug 100 kūdikių. Šis vardas yra tarp populiariausių vardų Lietuvoje.
Thank you.
Dėkojame nuoširdžiai už koncertą, ačiū Gabrielė, ačiū visiems choristams, ačiū kunigui Mindaugui, visiems jums, kurie dalyvavote, pasilikote. Taigi gražios jums šventės ir švento Lauryno visiems globos ir užtarimų. Dieve laimė, sudie. Nuidulė, dabar pasistiprinsim pilvų ir rankas ir kojas. Interviu jūsų klausiu, kaip jaučiatės po šlovės? Gerą pašlovinti dievulį. Vakar paskraidėm, dungui pabuvom, buvo tokie žodžiai. Šlovinki Dievą, dangas aukštybėj. Tai vakar skrisdami šlovinam dangas aukštybėj, šiandien žemės apatybėj. Kur telefonas neradai? Neradau, tai jie ieškom jo dabar. Galim būti. Ir palankės
Anuo metu diakonai, kiek kitaip nei kad mūsų laikais, rūpinosi panašiai, Dievas nemeluoja ir mūsų, kada mums žada amžinąjį gyvenimą, kada žada mums savo pagalbą. Kai po 3 dienų imperatorius pareikalavo atiduoti bažnyčios turtus, Laurynas sukvietė rado, kad atiduotų bažnyčios turtus ir vis sukvietė tuos, kuriems tie turtai buvo išdalinti, laimingi, kurie yra pakviesti į Avinėlio puotą. Laisvė tau, Dieve!